Sveiki, kreatinas yra maisto papildas, kuris sporte naudojamas jau kelis dešimtmečius ir kuris gali padėti padidinti maksimalią jėgą, sprogstamąją jėgą, raumenų apimtį, todėl naudojamas ir kultūrizme, ir sporto šakose, kur reikia greitai startuoti ir bėgti, aukštai šokti, smarkiai smūgiuoti. Kreatinas yra laikomas vienu iš patikimiausių ir saugiausių papildų. Dabar tada dėl kreatino vartojimo, kaip jį vartoti, nes šitoje vietoje truputėlį skiriasi nuomonė sportininkų praktikų nuomonė, jeigu tarkime naudoji kreatiną, pavyzdžiui, pradėkime nuo netreniruočių dienų, netreniruočių dienomis, tada geriausia sportininkų praktikų pabrėžti nuomonė, atsikėlus išgerti kreatiną ant tuščio skrandžio, kaip mes sakome, tai yra dar tuščio skrandžio, nieko nevalgius, tačiau būna taip, kad kai kurie žmonės tas kreatinas išgertas ant tuščio skrandžio, jisai tą skrandį erzina. Tyrimai rodo, kad nėra jokio esminio skirtumo, ar jūs išgeriate ant tuščio skrandžio, ar jūs išgeriate kreatiną su maistu, tai yra papusryčiavę. Lygiai taip pat, jeigu yra daroma užkrovimo fazė, tai reikia kreatiną gerti 4-5 kartus per dieną, tada irgi jie gali būti geriami taip pat su maistu. Tai čia dėl rytinio vartojimo. Kitas vartojimas yra, kuris būtų pats svarbiausias, tai laikas aplink treniruotę. Čia jau remiantis tyrimais ir skaitant straipsnius nėra vieningos nuomonės, kada geriau gerti, ar prieš treniruotę, ar po treniruotės, nes vienas tyrimas sako vieną, kitas tyrimas sako antrą. Ir taip pat tada gali būti variantas, kad, bet kuris taip pat jau priklauso ir nuo to, kiek tam norite skirti, kiek jums norite papildams skirti, gerti galima kreatiną ir prieš treniruotę, ir po treniruotės. Bet tai ko gero prasminga tada, kai jūs darote užkrovimą, kai vartojate kreatiną 4-5 kartus per dieną toje užkrovimo fazėje. Jeigu yra toks tolygus vartojimas, kai vartojate vieną kartą per dieną arba palaikymas, tada užtenka arba prieš treniruotę, arba po treniruotės. Kreatino monohidratų, kuris šiaip jau yra pati efektyviausia kreatino forma, nedidelis trūkumas yra tas, kad jisai vandenyje prastai tirpsta ir da pabuvęs ilgiau vandenyje jisai taip pat praranda šiek tiek savo efektyvumą. Tai kaip aš darau, aš kreatiną geriau iš karto patreniruoti su baltyminiu kokteiliu, bet aš kreatino į baltyminį kokteilį nededu, aš kreatiną atskirai, pavyzdžiui, turiu tokiame indelį arba kažkokiu, gali būti bet kokia dėžutė, nesvarbu, tada dedu tą arba iš pakelio, arba atnei šaukštelį, kas būtų 3-5 gramai, nes tai nuo 3 gramai jau yra efektyvi kreatino dozė, tai gali būti tarp 3 ir 5, arba atnei šaukštelį kreatino į burną, arba to baltyminio kokteilio užsigeriu, taip ir visada, bet kuriuo kitų dienos metu. Na, o esminis kreatino poveikis, paprastai kalbant, yra tas, kad jisai raumenyse sukaupia daugiau vandens, noriu pabrėžti raumenys, o ne riebalų sluoksnėje, dėl to, tai kad raumenyse susikaupia daugiau vandens, kreatinas netrukdo riebalų deginimui. Gali truputėlį pakeisti kūno svorį, galbūt jį šiek tiek padidinti, bet tai bus raumenų sąskaita. Tai va, jisai sukaupia raumenyse daugiau vandens, o kai raumenyse daugiau vandens, kadangi šiaip jau visas žmogaus organizmas didžiąja dalimi sudarytas iš vandens ir raumuo, taip pat ir kuo raumuo savyje turi daugiau vandens, kuo jisai labiau yra hidratuotas, tuo jisai yra stipresnis ir tada kreatino vartojimas gali padėti padidinti raumenų jėgą nuo 5 iki 10 procentų, tai toks yra kreatino poveikis ir tada jau kuo jūs daugiau keliate, tuo tada taip pat yra didesnė tikimybė, kad jūs galite sustimuliuoti ir didesnių raumenų apimčių augimą. Jeigu norite įsigyti šių arba kitų sveikatingumų ir gerai organizmo veiklai ir sportiniai ir funkcijai skirtų papildų, pačioje dalinuosi nuorodą, kur galite tai padaryti.